grįžtame prie šito karo ir mūsų dalyvavimo kare, kaip nusprendė Šimonytė. Šimonytė net neturi teisę, nes Šimonytė yra premjerė. Tai gali tik tai Seimas. Seimas gali priimti nutarimo projektą ir tik Seimas gali šitą teisę turi. Jinai net nėra jokios įgaliojimo, net neturi šitą dalyką. Jinai gali kaip Seimo narė inicijuoti Seimo nutarimo projektą dėl karių siuntimo. Ne, įstatymą gali inicijuoti. Jinai ten sako considering, tai mes svarstome ten kažkokį. Rūta, žiūrėkit, yra paprastai. Ir po to ten dėlioja, kad praleidot vieną dalyką. Šitie dalykai dėl karių siuntimo, tai turi būti konsensumo arba didžiosios daugumos. Ar jūs girdėjot, kad būtų liberalų sąjūdžio koalicijoje tas pasitarimas? Ar jūs girdėjot, kad būtų Laisvės partijos pasitarimas? Ar jūs buvot girdėję, kai buvo dėl gynybos skirimo vokietijos? Tai ką jinai čia daro? Jinai daro savo rinkėjams, daro šou. Tai yra tiems kvailelėms Vilniaus jaunuoliams, kurie Lukiškiai išteitin švilpia, be kaukė, be protinių dantų, be įmontuotų, ten jau jie matyt gimė be to protinio danties, perkeltine prasme. Tai jinai, jiegi laukia, ką pasakys vadas, kaip Čimpingas, dabar tas. Bet tai čia jiems yra juos siūs. Jie nesupranta, žiūrėkite, nei tas, kuris kūrė ten laidas, nei tas, kuris patronų tenais valdo juos tenais, jie tik nesupranta. Aš sakau, aš pau keletą debatos, aš mačiau į tuos vaikus susirinkusius. Man jų nuoširdžiai gaila, aš žiūriu juos ir aš nu. Jie žiūri tai kaip į kompiuterinį žaidimą. Kai jo, toks atėjo vargšas nabagėlis, toks tokį plošelį, visas perkaris, toks kaip plaustukas, jis jo klausimas sako, o tai kaip jūs susiuosite atliekas, o tai kas jums yra, jis viskas, jis žiūri savo gyvenimą, žmogau, aš norėjau sakyti, jau tau greitai nebebus ko čia rušiuoti, nes šita va ponia, kuri stovi per tris vietas nuo manęs, sakau, greitai tave grius į konteinerį, sakau, visą visus į Ukrainą, nes pagal amžių tu atitinki, sakau. Bet žmogui nepasakysi, nes jis įsižeis labiausiai, ir vėl sakys, Žemaitaitis ten kažką sako. Tai jinai kalba tik savo rinkėjams, jinai turi tą sutarusi su Kasčiūnu, todėl Kasčiūnas spaudžia dėl komendatūrų, dėl to jau 3000, 2,5 ar 3000, man atrodo, turėjo jau būti surašę, vakar buvo apie 2,2, tai grubiai 2,5, 2,7, tegu būna, gal klistum, tai kol laida praeis, gal ten patikrins kažkas, tai žinai, tai 2,5, 3000, tegu būna. Tai ką tai reiškia, jinai jau mobilizuoja, jos pozicija dėl šaulių, taigi pažiūrėkit, jinai aiškiai labai aiškina šaulė, aš esu šaulė. Žinokit, aš paėmiau tikrinu, ką jinai veikia kaip šaulė. Aš nelabai ką randu. Jinai neveikia, jinai per savaitgalį išlaikė kažkokius tai neva. Tai jinai sako, aš savanoriauju, aš nieko nesuprantu, nieko prieš, jeigu ten pasiekė Laitį sodybai, tu savanoriauji pjaudama žolę, okei, Edmano, jis gudras, jis protingas yra, tegu jie ten savanoriauja, ne. Jeigu jinai tenais kažkokias kropas padalino, okei, bet ar čia yra šaulė, ar čia savanorystė, čia yra ne, čia nėra lyderystė. Tai aš esu dar kartą kartoju ir dar, jinai akcentuoja šį dalyką. Plius jinai yra susitarus matomai su bankininkais, su verslininkais, dėl to Verslo konfederacija naudodamas išimtinę teisę, jai organizavo šiandien Romanovskis susitikimus, buvo sukviesti verslininkai ir vienu pažįstamu kalbėjau, tai buvo pakraupęs, ką jinai ten šnekėjo, sako, toks, sako, pasijutau, kaip sako, spalio susirinkime, sako, jinai sako, Romanovskis viskam pritarė, sako, linksi galvą, sako, kaip tie ant mašino šuniukai, sako, kad viskas būtų gerai. Tai sako, toks vaizdas, mes, sako, pasijutom, kaip nesuprantam, ko mes čia susirinkom, bet sako. O kaip vertinti tuos atskirus susitikimus su teisėjų taryba? Čia yra pažeidimas, čia yra, žiūrėkit, čia, kaip nepažeidimas, negali daryti, teisėjų taryba jinai parodo, kad jinai valdys, supraskit, jinai susitinka ten, kur jinai pasako, kad aš turėsiu galią. Jeigu Žemaitaitis kalbės, aš turiu Rudėnienę teisėjų tarybos pirmininkę, aš jai paskambinsiu ir aš jai tave nukirsiu. Tą padarė konstituciniam teisme, mes tą puikiai suprantam, jo įrodyti neina, galima sakyti galimai, menamai tikėtina, bet jeigu teismas neaiškina plačiaja prasme konstitucijos, kaip jisai čia bandė aiškinti, tai yra, jau vienas dalykas. Jinai susitiko su galios principais. Tai yra verslas, kuris konfederacija, kur pasakė 4%. Ir be kita ko, ar matėte, ir aš net nebejoju, Rūta, kad šiandieną pagrindinės, aš jums parodysiu, tarp kito ko, kol dar žiūriu, to jau aš jums parodysiu, aš net nebejoju, kad konservatoriai, nežinau, kaip dabar staigi reikia patikrinti, bet visa konservatorių partija jau praeitais metais žinojo, kad ateis Vokietijos įmonė Rheinmetall ir jie pirko masiškai akcijas. Ir aš galiu 99% garantuoti, reikia tik dabar sužinoti, kaip yra. Ir žiūrėkite, ką aš ištyriau. Tik Rheinmetall pasakė, kad į Lietuvą planuoja investuoti skaityti gamyklą, jų akcijų biržą iš karto 55%. Tai suizduokit, jos tas daily 2%, ne? Ir va, įsivaizduokite prices, 5,46, ne? Tai įsivaizduokite, toks šuolis, bet jie jau prieš tai akcijas buvo supirkę.
Nu, manėt, kad mūsų investuotojai suinvestavo į šitą jos projektą. Čia kaip lygiai taip pat kaip su pensijų fondais, kas gali paneigti, nes Saulius Skvernelis padarė viską, kad žmonės negalėtų išeiti laisvai iš pensijų fondo, tada buvo reklama, kad jeigu jūs nepasakysite, kad išeinate, tai jūs busite įtraukti, dėl ko Saulius labai suputavo, sako, kaip čia Žemaitaitis gali taip kalbėti, tai paskiau Linui Kukraičiui, kaip pateikiau video medžiagas ir vat, kaip pašnekėjau su juo ir kai tie dar Gintautas Paluckas prie manęs įstojo, sako, nu ką tu čia Linai mali. Nu, tai mes, tai būkim biedni, bet teisingi, bet Saulius to nepadarė, dėl to dabar kreipėsi į konstitucinį teismą ir konstitucinis teismas pasakė, kad turi teisę įsiimti, ne žmogus. Taip. Tai kas gali paneigti, kai žinojo, kad žmonės bus suvaryti privačius pensijų fondus, nes na, dalis žmonių yra tikrai neraštingi, neinformuoti, nežino, kaip tą dalyką padaryti, jie automatiškai buvo įtraukti. Tai kas negalėjo pasakyti, kad jie nesuinvestavo. Dabar kitas dalykas. Nesuinvestavo į metal akcijas, jūs taip manot, kad... O kaip Igničio akcijas? Pažiūrėkite, taigi žiūrėjo, konservatoriai žinojo, kad Saulius Skvernelis padarys iš karto 20 metais. Po COVID metu Igničio akcijų privatizavimą 25%. Jau konservatoriai žinojo. Tai žiūrėkit, nu, tai ar jūs galvojate ir valstiečiai faktas, kad žinojo, aš net nebejoju, bet konservatoriai... Ne, Karbauskis sako, kad nuo manęs slapta padarė. Tai ne, kad Ramūnas galėjo nežinoti, tai aš net nebejoju, Rūta. Aš nebejoju. Jūs supraskite, Saulius Skvernelis visiškai nevaldė nei ministerijos, nei vyriausybės nieko. Ten valdė klapčiukai, ką norėjo, tą jam ten darė, žinai, toje vietoje. Net negali būti. Nu, jūs atsiverskit, pažiūrėkit pusės sprendimo, aš dabar kai turiu progą pasižiūrėti dėl COVID pinigų va šitą, kur pagal kontrolę. Rūta, ten tragedija, va, jeigu mes apie skaidrinimą kalbam, va, ten tai pinigai, tai niekaip nepanaudoti. Tai yra klausimas, arba Saulis nieko nežinojo, arba jis apsimeta, kad nieko nežinojo ir tam procese dalyvavo. Arba ten Lukas viskas žinojo. Nu, nežinau, kuris, bet ten va, verta tikrai pasiskaitykite būtent ataskaitą dėl COVID pinigų panaudojimo. Nu, nebūna taip kažkaip. Ir kas ten blogo padaryta? Nu, tai pažiūrėkit, kam skirti pinigai, kaip pinigai perfinansuoti, kokiam verslo grupėm finansuotos, tada pasižiūrėkite, kam buvo atleidimas padarytas. Ir įdomiausias yra dar vienas niuansas, kaip buvo daroma dėl tų pačių pensijų. Prisiminkit po 200 eurų, kur buvo pensijom dalintas. Taip. Nu, pamiršom, visi mes pamiršom. Taip, labai gerai. Tai Žemaitaitis bjaurumo toks yra, kad jis primena ir po to jam visi piktant jo, nes jis sako, jis bjaurus yra, nes jis primena šitos dalykus. Tai kažkodėl tai pensijom buvo tada galima duoti po 200 eurų, bet nebuvo galima pridėti prie pensijos ir su pensijų indeksuo 200 eurų. Gi prisiminkit, jis tada pensiją davė tik tais kaip dovana. Jisai davė visiems ten pinigų. Ne, o tik, Rūta, tai nereikėjo dėti pensiją padidinti procentų, indeksuoti, kad jau 21 metais, kada indeksuojas, 200 indeksuojas naujas pensijos. Su tais 200. Tai būtent, ir čia išdūrė į to žmonės kaip katučius visus. Gerai, jo,